So hit me up, you know it's all I'm waiting for. Oh, would you hit me up? I've been waiting my whole life. Oh, for you to hit me up. I've never felt this way. I wanna turn back time. Send me some heartbreak. Oh, would you stay for me? Gratai ir Greta. Šiandieną jūs tuokiatės ir kuriate šeimą, gerai suprasdami savo pareigą ir atsakomybę vienas kitam ir savo artimiesiems. Tauriu jausmu jūs sujungiate savo likimus į vieną. Ir visų mūsų akivaizdoje prisiekia gerbti ir mylėti vienas kitą. Gerbiamasis Gretai ir Gedai, ar jūs sutinkate vesti Greta Rusaitę? Taip. Ar jūsų sprendimas yra tvirtas ir gerai apgalvotas? Taip. Gerbiamoji Greta, ar jūs sutinkate tekėti už Gretos ir Gedo? Taip. Ar jūsų sprendimas yra tvirtas ir gerai apgalvotas? Taip. Kurią pavardę jūs renkatės registruojant santuoką? Sirgėdė. Atsižvelgiant į jūsų abipusį sutikimą tuoktis, šiandieną, 2021 metų rugpjūčio 12 dieną, svetingumo komplekse Montepaschi registruojama jūsų santuoka. Gretai Rusgaitei suteikiama Sirgėdės pavardė. Gerbiamieji, savo sprendimą tuoktis pasitiesiu patvirtinti parašais. I'm gonna make a move, I'll make a move. Oh, would you stay for me if I let you in? So secretly, you are my melody, yeah, my melody. Lietuvos Respublikos vardu Gretas Sirgėdas ir Greta Sirgėdė skelbiami vyru ir žmona. Tikiuosi užsidėjo žiedas. Viskas gerai. Tu uždėsime? You stay with me.
Someone who gets me and someone who's cool, yeah. And I like the way you are.